Koks tavo pats seniausias prisiminimas? Tai matyt, kad seniausias, įdomus klausimas, seniausias. Tai matyt, kai pradėjau, kiek atsimenu, tai dabar matyt ir bus. Geras prisiminęs buvo, kai aš nenorėjau eiti, ar aš į antrą klasę jau nenorėjau eiti iš jūsų, žema buvo į mokyklą. Tai aš prisimenu po šią dieną, kaip paramakaluoja, o ten po sneginus tokius pro miškus ir grįžau ir melavau tėvam, kad mokykloje buvo viskas. Bet baigėsi nekaip, nes auklėtojas pasakė, kur tas beniukas dingo, kad nebuvo šiandien. Tai turėjau klausimų su tėvuku. Tas seniausias kažkur. Nu, tai greitai pasakau, kad seniausias. Kas yra svarbiausia? Tai kaip? Reikia nusistatyti, kas ta vertė, kas ta svarbumas. Ir matyt, atsakymas bus šalia. Jeigu liūdna juodai, jeigu džiaugiesi žiauriai, jeigu pavydi baltai, tai kaip tada ilgiesi? Jau ir atsakė, žinai, kaip. Jau ir atsakė pati. Pasauliu netikiu, o pasaką tikiu. Apie ką tavo pasaka, tėti?
Taip ir yra, kad Saulytė, taip ir yra, kad ta pasaka ir yra, kad tikiu gyvenimu. Tikiu savimi, taip, tikiu aplinkiniais. Ta pasaka ir yra. Galima pasaką vadinti, galima himno pavadinti, kaip nori. Prie vieno, pridėjus vieną, bus kiek? Bausmės. Mes, nu, įvairiai čia, įvairiai gali būti. Vis tiek, vat, kažkada kalbėjau aš, vat, su Vilmi, tai tas, vat, čia matyt, bus ir gali nieko nebūti, gali būti daug, gali būti labai daug, visko gali būti.